Labadiena visiems. Labadiena. Šiandien labai džiaugiuosi susitikdama šitoje didžiausioje knygų mugės salėje su autoriumi, kurį labai gerbiu ir džiaugiuosi galėdama pristatyti naujausią jo knygą. Tėvynės tuštėjimo metas 2000-2017 ir Arvydas Juozaitis. Aš gal pradėsiu nuo klausimo, kurį atsinešiau kaip žmogus, kuriam teko dirbti ir su šios knygos rankraščiu, ir šiek tiek žinau jos istoriją. Tai žinau, kad pirmasis pavadinimas buvo ne toks. Ar išduosi? Buvo dienoraščiai. Tai yra dienoraščiai, bet kadangi ta dienoraščiai yra kardiograma, tiesiog neprasme, tai yra kardiograma, kai rašai. Nežinau, ką daryti, todėl galiausiai, kai paaiškėjo visi perspektyvų liūdimai, kas laukia Lietuvos jau netekus milijono gyventojų, prisiminėjo Avyžių, kur Lietuva perėjo į kolūkius, į miestus, ištuštėjo kaimas, sodybų tuštėjimo metas. Pagalvojau, kad dabar iš tikrųjų taip. Čia nėra paslėpti, yra faktinės padėties fiksavimas. Bet ta faktinė padėtis yra irgi fiksuojama tokiu savitų būdu, nes mes turime knygą, kuri nėra parašyta dabar, ar ne? Jūs į tą knygą sudėjote tekstus, kurie yra rašyti 2000-2004 metais. Ir tie tekstai yra peržiūrėti. Tai kas, ką jūs pats pamatėte, ką atrinkot, ką praleidot, kokios tos išgalvos ir tendencijos, kurias labiausiai norėtumėte išskirti? Žinoma. Na, kadangi tiek metų rašoma knyga, tai šis tas keičiasi, tai aš stilistiškai patvarkiau, dėl to ne po vienu tekstu nėra leidinio spaudos organo, kuriame buvo paskelbta. Yra keli rankraščiai, kurie čia pateko apie Rūpintoje Lervytė, nors tai buvo Varpų žurnale, bet jisai buvo kitoks rankraštis. Ir tas knygnešystės kaip lietuvybės idealo. Du stiprus teoriniai tekstai, bent aš taip suprantu, kitų tekstų fone stipresni. O kiti tekstai tai yra, žinoma, na taip, kardiograma, arba kas mėgstama sakyti esė, bet vis dėlto, einant pėdomis, kas vyksta Lietuvoje, kaip jinai senka, jėgų klausimas išsiekimo, kas laukia, žinoma, pilno nerimo. Geriausiai turbūt reikia pasakyti, kad po šitokios knygos čia tam tikras publicistikos nusižudimas, jau aš greičiausiai neberašysiu tokių tekstų. Vien tik tai grožinė literatūra. Nebent atsitiktiniai pasisakymai, kai karštos temos, galbūt, nežinau, kolektyviniai laiškai, tai dvigubos pilietybės klausimas, aš jis pasisakau, nenurimstu, nes manau, kad tas kertės po metų referendumo datos klausimas kartu su prezidento rinkimais. Reiks pasisakyti ir griežtai, ir spaudoti, bet šiaip savo pozicijos tas akcentavimas, bet jo nebus ta literatūra, kuri čia sudėta. Gerai, jau tiek kam. Iš tiesų, šiandien knygų mugėje mes turime ne vieną Arvydo Juozaičio naujieną, tai truputį einame prie kitos. Dar yra visiškai neseniai, visiškai šviežiai spaustuvės atkeliausi nauja drama. Imanuelio Kanto. Na taip, 40 metų istorija. Po Napoleono, kurie taip pat šitą leidiklą išleido, Napoleonas po Vaterlo mūšio, kai jis pralaimėjo, neteko valdžios praktiškai, jisgi nelaikė, kai jis pralaimėjo Vaterlo. Bet prancūzų nacionalinis susirinkimas iš jo atėmė valdžią. Tai ten buvo ta dramatiška, kaip prarandama absoliuti valdžia, ir čia kaip prarandamas tas gynasis protas. Irgi drama apie tai, ir apskritai apie tą keistuolio gyvenimą Kenigsberge karaliaučiai. Nuo to, kai jis tapo žinomas, 62-ais 1700 iki 1802, jisai mirė 804-ais ir čia pat guli šalia mūsų. Na, žodžiu, čia atskira tema, čia aš net bijau šnekėti, bet kadangi leidykla turi pagrindą pasigirti, kad neišleido, aš pagrindą parašiau, tai jau tiek informacijos, gal nesikoncentruokim.
Aš norėčiau dar truputį vieną klausimą jums užduoti, galbūt ir skaitytojams iš tikrųjų įdomu. Pacituosiu. Apie Kanto palikimą galima pasakyti taip. Filosofijos nauda abejotina, o žala akivaizdi. Taip, bet čia ne Kanto, čia viena iš žinomų filosofų. Ir tarp kitko buvo toks rusų ministras Suvarovas, kuris įvedė, tą pravoslavijos samadiržavė narod, tai yra pravoslavybė ar ortodoksija valdžia, kaip vien valdė, ir tada liaudis, o ta triada ir Rusija po šiai dienai, todėl, pavyzdžiui, Aleksis dar nebuvo aukščiau Putino, o šitas jau yra aukščiau Putino, tai pagal Varovo formulę. Tai jisai šitą formulę panaudoja, aš čia esu panaudojau savo knygoje, ne, funkcionuoja daug kur, bet jisai pasakė carui, Nikolai I, ir tada buvo filosofija išvis uždrausta Rusijos universitetuose. Iki Nikolaus I mirties. Neliko filosofijos universitetuose šitą formulę, kad žala akivaizdi, nauda abejotina. Ar pavyko jums prasimušti, turėjo tokį tikslą išsikėlęs prie to Kanto kaip gyvo asmens, kuris pats gyveno tą vienišą gyvenimą, kentėjo, mylėjo, sėmėsi iš kitų dogų? Man atrodo, kad Vitalija, jūs esat geriausia skaitytoja, pirmoji skaitytoja, ar pajutot? Keistuolis žmogus, labai keistas. Ir apskritai, aš matot, jeigu dabar ta tema, gal ir labai tai būtų ir verta pasakyti. Kanto šlovė yra to metinės Vokietijos universitetų tinklo sukurta. Jokia Europos kultūra ir valstybių, tas tinklas, kokias buvo Vokietijos, neturėjo tokio poreikio apibendrinti savo vokišką mintį. Kaip Vokietijos universitetai, jie sukūrė Kantą ir tas garbinimas Kanto yra labai siauras iš tikrųjų. Ir kai miestiečiai, įsivaizduokit, jisai 16 parų gulėjo miręs ant stalo Königsberge. Buvo viena šaltas oras, kūnas neiro ir visas miestas jos atsisveikint. Žinodami tik galbūt kelias frazes apie tą žvaigždėtą dangų ir moralės įstatymą manyje, apskritai, toks nusirinkimas tik tai vokiečiai gali. Jeigu vokiečiai imasi kokios idėjos, jie varo ją iki galo. Kaip žinom, ir su antru pasauliniu taip gavosi karo. Iki garo, iki beprotybės beveik. Tas garbinimas Kanto, aš manau, dabar yra tuščias, bet jisai yra sukūręs kultūrinę tradiciją. Man manimo, Spinoza yra daug svarbesnis šio laikiniam pasaulyje negu Kantas, bet mačiau kitą kalbą. Aš tikiuosi, kad šita knyga, šita drama sulauks režisierių dėmesio ir kad mes galėsim išvysti pastatytą dramą. O dabar galim grįžti tikrai prie 90 metų. Tiesa, noriu pasakyti, kad po renginio jūs galėsite dar su rašytojo autoriumi susitikti leidyklos stende, dalins autografus, galėsite įsigyti knygų, pabendrauti ar ne. Nuo antros valandos, iki trijų, man reikės. Va, ir knygų neturime daug, knyga sėkmingai ir vakar, ir šiandien labai perkama, tai truputį, kas tikrai norite ją įsigyti, dar šiandien, tai skubėkite būti pirmieji, rytoj vėl turėsime daugiau. Va, o grįžtant prie pačios knygos, man kažkaip dabar pačiai tapo neramu dėl to, ką jūs pasakėte apie tą publicisto savižudybę, apie tą nerimą, kuris gyvena jumyse, apie nebenorą rašyti ar apmastyti ar rašyti tų temų, kurios turbūt yra svarbios mums gyvenantiems čia ir svarbu tas reflektuojantis žvilgsnis. Tai ar vis dėlto nėra tos vilties, nes šitoje knygoje aš radau šiek tiek vilties. Apskritai, matot, šiandien bus ir Marcinkevičio diena, 6 valandą bus jo knyga pristatoma, atsiminimai apie Marcinkevičio. Ir ką tik tai buvo Radžvilo knyga, kiek tauta gali kartu atginti. Aš matau, susiterpęs į tas dvi temas. Ir apskritai šitoje knygoje yra Marcinkevičiaus ideologija. Vienintelė žemė, atsiminat knygą, taip vadinasi, jo ir ne vienas iki su pasmerktas šiai žemėje ir kalba, ir istorija jos, ir taip toliau. Ir kai stebi, kas vyksta, ir kai dabar tas dvigubos pilietybės klausimas, tiesiog jau kaip traukinys važiuoja į mūsų.
visai nereflektuojant, ką tai reiškia, ar tai su vienintelė žemė susiję. Pavyzdžiui, Estijoje yra šūkis. Estija yra vienintelė Esto žemė. Visiems imigrantams išvažiuojantiems tai yra pasakoma. Ir su dviguba pilietybė jie taip tokio vajaus nedaro. Tai nėra išimtiniai atvejai. O mes priešingai ir netarsi nesuprastume, kad vyksta iš centrinės jėgos dabar įsisukimas. Ne į centrinę, bet iš centrinę. Reiškia. Ir dar strategiškai negalvodami, kuo tai viskas baigsis. Ir tik tai išlovindami Europą, kad ten geresnis gyvenimas, na, išniegus žudybės kelią. Liūdna tai pasakyti, bet matot, kodėl dar nėra publicistikai jau tokios didelės reikšmės, nes dabar reikia sprendimų prie balsadėžio. Tegul šou biznis arba šou ta visa erdvė pulsuoja, kiek savo nori. Jis neturi mūsų lės, nes tai nėra valstybės išlikimo reikalas, tai yra jaunimo smaginimosi reikalas. Ir dar tarp kitko dėl jaunimo. Kai jie dabar pradeda, aš pats atsimenu sąjūdžio pradžioje, tai tarsi atidarai langai naujo pasaulyje, vėl šneki tai, kas jau buvo pasakyta nuo 56 metų. Ir Chruščiovo laikais apie Lietuvą, apie tėvynės išlikimą. Ir dabar matai jaunimą tas pačias gaidas, tik tai dabar jau daug silpnesnės, atrodo, bent jau man. Tu beviltiška į tą visą chorą dar savo balsą kišti. Tiesiog ateina laikas, kai jau viskas būna pasakoma ir tik tai lieka, na, kitaip gyventi. Dabar pasakysim vieną tokį dalyką, galvoju, jis provokacinis. Mano pusbrolis Paryžio gyvenantis, jis jau susipažino su tą knygą ir už vakar man sako, jis šiuo metu atvykęs į Lietuvą, sako, žinai, už tas antiislamistinės tezes, ir ten daug tų straipsnių prieš, sakyčiau, ne islamą, bet islamo grėsmę Europos civilizacijai, sako, tu prancūzijoje būtum gavęs baudų, tai 10 tūkstančių eurų už straipsnį. Yra trys tokie labai atkaklus rašytai prancūzijai, kurie moka po tos 10 tūkstančių. O šiaip galima ir sėsti. Tako šitaip šnekėti, ką vis dar Lietuvoje laisvai šnekat, Prancūzijoje nebepašnekėsi. Na, vadinasi, atėjom. Vokietijoje to labiau. Aš čia rašau apie Tito Saracino knygą, Vokietija savilikvidavimas, vadinasi, ta knyga, ją reikėtų šiaip į lietuvių kalbą išversti. Jinai 11 metais išleista, ten eina tiražai, milijoniniai, bet jinai visur blokuojama, pristatymai negali būti, nes jisai ir fašistų paskelbtas, tas Tito Saracinas. O šiaip Deutsche Banko tarybos ekonomistas buvo priverstas atsistatydinti. Tai štai, kai man pusbrolis pasakė, kad už tokias mintis Prancūzija greičiausiai jau teis, ar turėtum bėdos su teismu. Tai aš pasakiau, aš neblogavau kampanijoje. 20 vasario, štai Lietuvos rytą, atsiverčia eilinį Viktoro Orbano premjero Vengrijos pranešimą Vengrijos parlamentui, požiūrį migrantus ir panašiai. Gal skaitėl tas straipsnį, iš Europos trenkėsi debesis, tautos išnyks, vakarai žlugs, Europa net nesuvokė, kad ją jau užkariavo. Toliau citata, jei 100 milijonų jaunų žmonių galės judėti į šiaurę, Europa susidurs su milžiniškų spaudimu. Jei visa tai tęsis, visose didžiosiose žemyno miestuose musulmonai netrukus sudarys gyventojų daugumą. Savo šalyje gimę vokiečiai bus priversti pasitraukti iš didžiųjų miestų, nes migrantai pirmiausia užims juos. Čia yra kalba parlamente, ne publicisto kalba. Vat kur aš dar matau prasme kalbėti jau. Žodis turi skambėti, jau nebe raštu. Aš įsivaizduoju, koks šauksmas, kliksmas žmogaus teisų organizacijų, įvairiausių migrantinių organizacijų. Ir kaip man tas pats mano kuris sako, islamistai neveikia patys, jie neduoda į teismą. Jie veikia per tas organizacijas, lygių teisių, antirasistinės ir taip toliau. Ir tai yra labai aktyviai daroma ir slopinama visa, bet kokia krikščioniškos civilizacijos gyvybė jau praktiškai. Jeigu važiavęs Oxford Street'e matai žalią, na, tą vadinamą lozungą virš gatvės, Anglija bus musulmoniška. Čia yra žodžio laisvė krikščioniška prasme šnekant.
O musulmonai sako, matot, aš viską leidžiat, kodėl mes turėtume neįti. Žinoma, ateisim. Dabar vienintelis tas Anglijos atsiskirimo nuo Europos Sąjungos aktas, jis sukūrė didžiulę tą emigrantų stovyklą Kalė mieste, kuris padarytas praktiškai pafrontė zoną, ten prancūzai neranda nieko geresnio, kaip sunaikinti vieną stovyklą, reiškia nušluot su traktoriais ir žino, žemės paviršiaus, tai tie musulmonai, daugiausiai žinoma, jie persikėlė šalia ir jie visi reikalavo į Angliją. Žinoma, kelio kol kas pristabdyti, bet greičiausiai jos prancūzai absorbuos, kaip jie sako. Tai čia šitaip, tas viena tema viena. Dabar ką kitką aš norėčiau paliesti, ar galim, Vitalija, ar jūs turite savo klausimą? Jūs lieskit savo, jeigu turėsit vaikos. Mano yra tokia tezė, kaip tik dabar atėlė. Alvydas Jakubaitis 5D auditorijoje ką tik šnekėjo, kad lietuvių tauta, šiaip neturėtume turėti iliuzijų, tai yra naujas darinys nuo 19 amžiaus pabaigos. Istorinė Lietuvos didžiosios kunigaikštystės praeitis ir ta galybė jau nėra mūsų iš tikrųjų. Tai, kas mes esam kalbos darinys ir kalba yra valstybės sienos. Aš pritariu tam. Ir gal taip tiesiog trumpą citatą. Ar galėtume susitart, kad modernios Lietuvos kontūrai suformuoti 1904-ais, reiškia spaudos ir viešo žodžio susirinkimų laisvės atgavimo. Metas, na, Vrublevskio teismo bylos pergalė prieš caro administraciją, kaip žinom. Ir vargu ar sutiks, na, mes žinom, tą didžiosios Lietuvos kunigaikštystės tradiciją, kuri dabar yra labai stipriai integruojama į Lietuvą, nes integravus tą tradiciją, mes susidursim su Baltarusijos milžiniška jėga, ten 10 milijonų ir jie dar neišsivažinėja. Mūsų jau tik tai 2 milijonai, ten vis dėlto 5 kartus daugiau. Ir šio praeitą kartą šitą auditoriją išnekėjau, kad toks yra istorikas Norminas Dėvis, jis yra absoliutus autoritetas Europai, kaip žinot, Europos istorija, apie Lenkiją du tomai, lietuviškai viskas išversta, jis yra Baltarusija vadina Litva, latiniškom raidėm, nu, taip tiesiog, kad ir mato tą perspektyvą, kad Litva ir bus Baltarusija ilgainiui. Pasižiūrėjus istoriškai, kada Baltarusija atsirado kaip dabar tarptautinė jų prasme pripažinti, tai yra po 63 metų sukilimo tik tie 19 amžiaus, kai caras pasakė užteks. Iškiai lietuviams uždraudžiam visai viską, jie silpnesni jų nereikia bijoti kaip lenkų, o tuos litvinus Mickevičiaus Adomo ir Domeikų visų Kraševskių ir taip toliau, juos pavadint turime Baltarusiais. Ir Belarusai. Ir iš tikrųjų labai akivaizdžiai atsekamas, kad nuo 19 amžiaus tik tai vidurio tie litvinai, didžios Lietuvos kunigaikštijos ortodoksai, kalbantis baltarusių dabartinė daugmaž kalba, jie buvo litvinai. Paskaitykime po Natalą, 31-ieji, 1800-ieji. Ten nėra jokios Baltarusijos, visur tik tai Litva ir litvinai. Visur yra litvinai, bet Baltarusija šiandieniniai savo, kad čia kalba apie Baltarusius. Žinoma, nepavydėtina jų padėtis, bet mūsų laukia šitas susidūrimas, kad istoriškai gali būti taip, kad reiks dalintis didžiosios Lietuvos kunigaikštystės visą palikimą, o šalia Lukašenkos, ar nesunku nuspėti, gali ir netekt laukti dviejų dešimtmečių, tai ypač pokyčiai Rusijoje gali tai sąlygot, kad Baltarusija keis pavadinimą. Ne viena valstybė, kaip žinom, Birma pakeitė visai neseniai. Ir tai būtų Litva. Tarptautiniai akademiniai visuomeniai jau šitai priimta, nes Litva, Lietuva didžiosios kunigaikštystės teritorijos, yra daugiau dabartinė Baltarusija. Ir visi palikimai su Radvilais, su kunigaikščiais, visi yra Baltarusija, visi Sapiegos, Oginskiai. Ką tik nepaimk, istorija yra surašyta ir galingai dirba visi institutai Baltarusijos. Tik tai dabar reikia tiesiog tokį nedidelį lūžį padaryti, kad tai Litva, rusiškai Litva, o mes Lietuva. Ir tada prasidės Vytis plėvesos, kaip jis jau plėvesavo, tiesą sakant, herbas buvo, atsiprašau. O dabar ir vėliava gali būti, kai Lukašenka tą herbą panaikino, bet jisai grįž.
Tai štai, čia yra viena tema ir aš praktiškai laikausi to, kad ne kunigaiščiai dabartiniai, žinoma, čia kažkoks nusikaltimas prieš istorinę sąmonę, žinant, kad mums reikėtų jos. Ir jeigu Mindaugas jūsų Marcinkevičių mums tiesiog įdėtas į širdį, tai kaip pasakysi, kad jis ne lietuvis, žinoma lietuvis, nepaisant to, ką sakys kaimynai, kas jis. O aš sakau ir rašau čia visą ideologiją iš tos knygos, kad Lietuva tik tai 1904 gims. Ir Basanavičius šitam pirmajam lietuvių susirinkime, kuris pavadintas Didžiojo Vilniaus Seimu, 1905 metų gruodį, ką jisai sako, sako, pirmą sykį per 500 metų broliai lietuviai mes savo sostinėje prabilame lietuviškai. 905. Pirmą sak, bet įsivaizduok, kur mes tada esam. Tai tada šitas taškas labai aiškus ir iš tikrųjų sienos aiškios. Ir dabar netgi šitam nulatiniam tokiam įtampos laukė su Rytų Lietuva. Taip, jeigu ten nėra lietuvių kalbos dominavimo, ten nėra Lietuvos. O žinant, ką Pilsudskis padarė, kad čia ne šiaip su užžemė, jis ruošiasi su POF armija Aleksandravičius, tai viskas yra gerai išdėstęs visai nesenai paskaitoje per radiją antros programos. Čia buvo Lietuvos integravimo, Lietuvos vidaus, tai yra Lenkijos vidaus Lietuvos klausimas, tik tai vidui Lenkijos. Ir kad Vokietijos pripažinimas, kai Reichstagas pripažino Lietuvą ne pagal vasario 16, o pagal gruodžio 11, taip mes bendravom iki karo pabaigos pirmojo pasaulyje. Mums tai nesvarbu, bet jau tiek tas 16 aktas, nors ponas Mažylis yra, jau prieš šitą tiesiog šventą taip šnekėt. Jisai gazdino vokiečius, tai 11 pripažino ir Lenkai Pilsudskis laikė, kad čia vokiečių diversija prieš Lenkiją pripažint Lietuvą. Mums ne Rusija buvo pavojinga tuo metu, Lenkija, ir tas yra ideologiškai suformuota. Ir jeigu ne Kubiliūtė, mūsų žvalgė išvogusi visus POV dokumentus ir mes juos areštavom šimtais sukilimininkų, jau Žukauskas buvo pervėliotas net į Lenkų armiją. Jau tais metais, 2019-ais, viešpatė, kaip jie buvo tada energingai nusiteikę Lenkai eiti iki Kauno. Nu, trys Lietuvos, Minsko Lietuva, Vilniaus ir Kauno Lietuva. Vilniaus paimta, Minsko nesugebėta ir Kauno nesugebėta. Tai štai, kodėl, čia gal nereiktų tų visų kelti karinių klausimų, bet kalbinis klausimas yra esminis. Be kalbos, tos Lietuvos, kurie mes dabar sukūrėm ir kurios kalbos knygų mūgėse dalyvaujam, šventės iš tos, ne tik tai taip. O šiaip būtų baltarusiška ar kokia kitokia Lietuva, ir būtų mėlytvynai. Tai gal taip kol kas. Aplenkėt jūs mane. Aš norėjau irgi pasakyti, kad skaitant knygą tikrai susidarė tas įspūdis, kad tai yra šimtmečio ir daugiau knyga atimanti daugiau negu 100 Lietuvos metų, nors mes tarsi kalbam tik apie 17 metų, kai buvo rašoma. Tai va, ir mes tarsi turim tą diagnozę, ne tarsi, o turim tą diagnozę, taip kaip matote jūs, man yra įdomu, kaip mamai auginančiai mažus vaikus ar ne, kokie būtų sprendimai, ką jūs matot, ką mes galime padaryti. Tai dabar žiūrėkit, nuolatos, kur be nueisi, ką įsijungsi radijas, šiandien žinių radijas, galų galia Lietuvos radijas iš ryto, televizija šiandien aš dar pasižiūrėjau, skambina vaikutis, nu nepavadinti, ten 20 metų tie korespondentai į Vokietiją ir klausė, tai jūs jau pasirašėte lietuviai Vokietijos už dvigubą pilietybę, tai yra už tas tris idėjas. Ir ta mergina, kurie jam atsako, palaukit, sako, mes nelabai suprantam, kad mums ją peršat maždaug tokių žodžių. Tas jau sutrikęs, nes jisai, nu žinoma, reikia pasirašyti, čia kai dabar traukinys važiuoja. Sako, aš 10 metų Vokietijoje gyvenu, man nereikia vokiečio pilietybės, sako, aš puikiausiai su lietuvių pilietybė išsiverčiu. Nu, tai, nu, čia maironis, tas nelietuvius, kuris tėvynė palieki kūdikis, paliks. Tai kam čia dar šita nei maironio, nei Marcinkevičiaus, nieko, dabar kažkokia tai pseudo idėja dvigubos pilietybės, jinai bus taip forsuojama, kuriant dvigubą Lietuvą. Aš manau, kad, va, tiesa, dabar Vitalija atsakant jūsų klausimą, taip pat vakar buvo ilga kalba, o kokia strategija Lietuvos? Nu, Ozolas turėjo tą strategiją, jis vadino nacionalizmas, tai tikrasis humanizmas, nu, Ozolas buvo radikalus žmogus, bet turint galvoje, ką dabar daro Orbanas,
ką daro čekų prezidentas, ką lenkai daro, tai yra nacionalizmas, tikrasis humanizmas. Jie gina humanizmą, tą krikščioniškai, kuris dar yra įmanomas. Žinoma, Europos Sąjunga imsis sankcijų, gaus finansiškai, kitaip jie kol kas negali, armijos nėra, žandarmerijos nėra, saugumo Europos nėra, bet ko gero viskas link to ten vystosi, kaip sakė Martinas Šulcas, socialdemokratas Vokietijos, kad tas Reinigtas Štatendas ir Europa, Europos jungtinės valstijos mūsų tikslas, jisai tai išdryso pasakyti, Vokietija primės tas jungtinės valstijos Europos. Bet jeigu šiekies, nu, pasako ne. Tai Orbanas, atrodo, jį jau prieš 2 metus prakeikė, kaip tiesiog baisų nacionalistų. Jis pasirodo vengrų palaikomas, tai nieko negali padaryti, vis išrenkamas. Taip kaip dabar išrinktas Čekijos prezidentas iš Norvegijos, nors juokiasi, kad čia Putino pašluostė. At Putinų gazdint dabar taip malonu, žinot, net prikabėjomis, a, čia Rusija kalta. Tai čia, tai juokas, aišku. Tai vat ką jums pasakyti, tai jūs pati puikiausiai žinot, kad taip jums išvažiuos dukra mokytis į vakarus, pasakot, nu kam to dukrelė reikalinga antra pilietybė, tu grįši jį. Ir jeigu Lietuva yra vienintelė lietuvių žemė pasaulyje, tai kokios čia pilietybės dar? Aišku, jeigu mes būtume Izraelis, visai kita kalba, nes ten yra visai kitas mentalitetas. Ten galų galia netgi nebėga taip iš šalies kaip pas mus, ten po sprogdinimo aktų teroristinių, žinot, kas vyksta, čia pat nuvalomas kraujas, nu, turbui. Statomis talai vėl prekiavimo toje vietoje grupų aktas. Aš manau, kad pas mus, jeigu pasprogdintų, tai ištuštėtų oro uostas ir iš vis niekas niekur nebeskristų. Važiuotų traukiniais vakarus. Nu, tai va, tai tas yra, čia ne Izraelio likimas šiuo atveju, mes neturim. Bet aišku, čia siektinas pavyzdys, jeigu mes galėtume įsivaizduoti kelis tūkstančius metų savo istoriją. Bet daug dėl dar 100. Apie priežastis dabar truputį. Knygoje irgi minit, kad na, tai yra knyga, iš kurios galima išskaityti Lietuvos sielos portretą ar lietuvio sielos portretą, kas jam yra būdinga. Ir dabar paminėjote per tą pusvalandį, kai kalbam Estiją, kad Estijos ta strategija yra kitokia, paminėjote Izraelį. Tai man yra įdomu vis dėlto, ką mes tokio turime, kokios yra tos savybės ar ne, kaip jos susiformavo, kad mes pasiduodam tai iš centrinį jėgą, jau ne į centrinį. Vaikus klausimas, aš jį norėjau ir paliesti, ačiū. Žinot kas, čia yra tas plikbariškas lietuvybės sandas, kaip dabar sako, aukštose mokyklose, kuris liko mums iš tų 200 metų istorijos labai greitai apšokt visus, suropėt, persimt viską, kas yra geriausia Europai ir aš geresnis lietuvis tarp savų lietuvių. O kad aš jau kitą dieną galbūt ir nebe lietuvis savo lietuvių akimis žiūrint, netgi jų akimis žiūrint, o paskui galbūt ir pats žiūriu į save kaip Briuselio žmogus. Nu, tipiškas pavyzdys yra Linas Linkevičius, visai nereikia bijotos pavardės. Tipiškas komjaunuolis, Vilniaus komjaunimo organizacijos sekretorius, tuo metu, kai viskas virto. Ir didžiausias integratorius į NATO, į visos Europos struktūras, dabar didžiausias dvigubos pilietybės agitatorius. Tik pasižiūri viskas aišku, ko tik reikia. Kaip geram restorane, ko dar panulį norite? Čia vas nežinau, tikrai. Tai čia yra tas klausimas toks, kad lietuvių, nu matot, Vytauto palikimas, net stebėtina, kad jis toks gajus. Suteikti 47 didžiausiams didžiūnams savo rykiams, visas šlėktiškas ir bajoriškas ir tuo metu kunigaikščio artimas regalijas, reiškia, padaryti visą Lenkijos herbariją čia Lietuvoje, padarė jis tai, ir tie 47 nutautėjai skyrus Narutavičius. Narutavičius, kaip žinot, kad čia šitoje turi nereikia sakyti. Vienas brolis Lenkijos prezidentas po 5 dienų nušaltas, Žemaitis Narutavičius, o šitas Narutavičius mūsų. Narutavičius pasirašęs, pažiūrėkit, signataro 20 sąrašą. Parašas lenkiškas, Narutovič. Bet tas ir buvo tarp kitko didžiajam Vilniaus Seime. Trečdalis nekalbėjo lietuviškai, bet jau jie ėjo, nes jiems reikėjo atsiversti lietuvybę. Jau buvo verčiama netgi ten susirinkimas, kurios dabartinėje filharmonijoje į lenkų kalbą, nes jau pusplikiai, pusbajoriai, net bajorai, Smilgevičius, suvažiavę dar nekalbėjo lietuviškai, nu, greitai prakalbo.
Teodor Narutovič, jam čia garbės reikalas taip pasirašyti, bet ačiū Dievui su signatarų tarpe 20. Tai tas lietuvių, tas prakeiktas nuolankumas. Teisingai pasakė kažkuris rašytojas. Labai greitas atsisakymas ir kas įdomu, iš tikrųjų dabar kai vyksta tas iš centrinės, dar į centrinę, aš pasiimu kartais statistiką, pasižiūriu. 83 tūkstančiai 2010 emigrantų. Dabar 57 tūkstančiai praėjusiais metais. Kada aš pradėjau rašyti knygą, buvo 25 tūkstančiai. Turim galvoje, kad 40 tūkstančių miršta. Žodžiu, tas milijonas taip ir prarastas, o išvažiuoja gimdantis. Tai vat aš ir suprantu, kodėl tėvinės tuštėjimo. Čia net nereikia, čia yra matematiškai, greu, aritmetiškai įrodoma. Ir galvoju, tai, o tai ką dabar? Gerai grįžta, dabar jau sako, 10 tūkstančių, 15 grįžta kartais. Bet procentas nebus lemiantis, jis bus mažesnis, jis mažesnis. Ir tas, aš sakyčiau, Amerikos lietuvių, su visą pagarbą jiems, vajus, dvigubos pilietybės, žinant, kad Amerikos sąlygomis visi jau žinom, negalima turėti dvigubos pilietybės, su jie vis tiek reikalavė iš Lietuvos. Bet ten yra nutilėjimo faktorius, turi tas pilietybės, ir Amerikos lotynų amerikiečiai ir panašiai. Bet būtent, kurie turi, tik tai gauna antrą pilietybę, nebegrįžta. Visa Lotynų Amerika taip. Tik tai gauna antrą ir gatavą, jokios nebereikia. Tai mes ir priminam latinoamerikiečius šitų pabėgėlių. Kaip mes sakytume, išvyko dėl vargo, dėl pradžio vyko dėl moralinio teroro, kai dešinioji jėga ujo kairėje, raganų medžioklė per Lietuvos aidą ir taip toliau, ratikliai tie visi. Jau kai rektorių Kubilių paskelbė KGB agentų žmogų, kuris, bet man sunku dabar sakyti, aš 79 metais, ką jis padarė? Jis padarė tokias šventes, kad Maskvos universitetas ant kelių stovėjo, net neatsiuntė rektoriaus, nes tai buvo seniausio universiteto, tada sakydavom, TSRS teritorijoje 400 metų jubilėjas. Tai yra šitas rektorius, kuris kritai paskui paaiškėjęs į mišką buvo išėjęs, į vyrą išvyjo ir jis Leningradą skubėjo gynėsi disertaciją ir tas genialus protas pasirodė, paskui veikla visa. Ir jie apkaltina per aidą. Bet jis, matai, archyvose buvo Vatikano, ten neįleidžia, negalėjo nuvažiuoti be KGB leidimo. Tai va toksai taškymas ir žmonės tada prasidėjo, ta migracija moralinė, bent jau tų vat, žmonių vaikų, paskui visą kitą, ką mes žinom. Tai štai tas lengvumas atsisakant šaknų, tai man yra paslaptis. Taigi, Vitali, aš nežinau, kaip šitaip galima, kas čia vyksta, nežinau. Aš dabar taip užsikabinau už jūsų įvardinto tas prakeiktas lietuvių nuolankumas ir galvoju, tai mes turime tarsi tą minusą ženklą, kas būtų tas pliusas, kokią savybę reikėtų ugdyti, į ką susitelkti, kad mes matytume kitokį lietuvį. Reikia viską daryti po truputį. Dabar referendumas. Referendumas tai yra galimybė užrišti prapjautas venas, iš kurių kraujas bėga. Mes dabar gulim poniai, šiltai, kaip Romos senatoriai, paukščiukai gėdo, orkestrai groja, šimtmetis, o kraujas teka, kaip Romos senatorius vonioje ir miršta, švelniai. Tai dabar kas, pirmas referendumas, taukšt, nebalsuojam už dvigubą pilietybę, bet prašau, labai praktiškas, taktiškas uždavinys. Aš žinau, kad čia sėdinčių daug kas balsuos. Bet aš, kiek man jėgos leis, aš atsigulčiau net skirsai bėgiu, kaip kada jis eisiu gaidyti, sakė, prie tų visų balsavimo urnų. O tai jeigu šitą padarom, dar yra šansų, o jeigu ne, viskas, o tada viskas. Aš manau, kad jau, dar yra metai. Tai nėra vien tik pesimizmas, ar ne, nes iš pradžių labai pradėjote pesimistiškai. Aš matau, kad mūsų laikas jau į pabaigą. Klausimams gal paliekam erdvės, ar yra salėje klausimų. Tai. Kas norėtų paklausti, turbūt, prašom, Dautartas. Aš noriu paklausti, buvo laikai, kai... Būkit malus, nes negirdės auditoriją. Buvo laikai, kaip, aš pažįstu ateitį, kaip tribūną, važinėjom po Lietuvą, kaip žmonės klausė, prisimenu. Ir dabar klausimas, iš tikrųjų, tai pagal mane ta savybė daug vertingesnė negu visos ten. Negu rašliavo. Jo. Tai dabar, iš tikrųjų, Lietuvai reikia žmonių.
kurie vestų. Kada jų nereikėjo. O dabar, taigi pats sakot, kad tai klausimas, neplanuojat atnaujinti veiklos, kada buvo, prisimenat, roko maršo, kaip važinėjom ir taip ir. Nu taip, laikas mėtėt akmenis, laikas rengti. Tik tai, kad dabar tie akmenys mėtomi taip, kad kaip jau sustandyti ir aptverti teritoriją. Matot, energijos klausimas irgi dabar labai populiarus šiam 20 amžiaus gale ir dabar, kai reikia pasakyti, kokia energija. Apskritai, kas yra žmogaus laimė? Tarp kitko, aš jau minėjau, Spinoza man yra svarbesnis už Kantą. Spinoza 21 teoremoje, ten yra etikoje, teorema atradinėjo viską. Nu, buvo tikrai jau tas išvytas iš žydų bendruomenės genijus, tiesiog jis visą Europą sukrėtė. Sakė, laimės negali turėti tas, kuris neturi noro gyventi. Iškia, turi būti aistra gyventi ir tik tada tu tikėkis galbūt bus laimė. Nu, Kantas tai iš viso sakė, kad be laimės yra daug puikių dalykų pasaulio proto veikla. Tai dabar, kai mes kalbam apie dirbtinį intelektą, mes jau bijom, kad čia įteisi mūsų gyvenimą, svarbis kažką, jis jau yra. Kalbančios galvos televizijoje, per radiją, tai yra dirbtinis intelektas. Tai yra jau dabar dirbtinis, aš žiūriu jaunuolius, o tos, kurie Instagramuose ir visur kitokį, dabar pasirodo tas klipinis mąstymas, tai nebenuseklus, kaip žinom. Ir reiškia, jisai vienu metu, pavyzdžiui, rašo kokį nors darbą, studentas. Čia pat jisai tikrina laišką, čia pat laiškus elektroninius, čia pat į Facebooką įlenda, vienu metu 3-4 darbai. Tai kas čia yra? Čia yra dirbtinis intelektas. Apie jausmų nuoseklumą arba jausmų gylį čia kalbos nėra. Vaizduoti yra susiaurinta į kitų galimybių, nes viskas laikia įrėminta, greitai kažką reikia padaryti. Paskui papietal, paskui vakare pasismagint su mergyte ir taip toliau. Ir tai yra dirbtinis intelektas. Aš jau jį matau visur, jį nereikia nebežkasti. Jo nebereikia. O matot, žinot, kodėl nebus dirbtinio intelekto, dabar dar kiti sako, kognityvios ir kitos psichologijos specialistai sako, kad nebus dirbtinio, nes negali būti dirbtinio emocijų, pirmiausiai, ir dirbtinės valios, ką Spinoza sakė, jeigu neturi noro gyventi, laimės nesitikė. Sako, man laimė turėti ne aš, tad Europą atneš. Nu, aš nežinau, ne jau čia vėl tas pats. Man atrodo, jūs neišgirdot atsakymą, ar ne, ar tik man taip atrodo? Neišgirdot atsakymą, ką daryt? Nu, ką daryt, vėl imtrėlėma ir ką tas jaunimėlis pasakys, ką šitas sukriošęs sveidėtis, kurie čia viską sugriovė ir įvarė šalį į kampą, dar kažką iš čia mojuoja. Ką jis mojuoja? Vyties vėliava. Visi mes jie mojuoja. Kaip ir Marcinkevičius sakė, aš esu vėliava ir tas, kuris ją neša. Neškite mane kaip vėliava. Aš labai jaudinas šeštos valandos laukdamas, nes reiks pristatinėti tą knygą, o ten sėdės tokie asai, kaip Šventickas su Tojudytė, po dvi knygas parašė apie Marcinkevičių. Bet aš matau, tai vienintelė ideologija Lietuvos. Justino Marcinkevičius, ne veltui, nepaisant viso šitos bangos, kurį jį norėjo nuplauti. O kadangi reikėjo, suprantant, Marcinkevičiaus figūra, ko svarbi, jeigu jau jį užkabinė, reiškia, tai tikrai įvyko lūžis Lietuvoje. Toks buvo šitų radikalių žmonių, kurie Marcinkevičių norėjo sunaikinti, Venclovos Štromo rankomis ir politikai, kurie laukė viršūnėse. Kaip žinot, yra ta veikla tokia, kad viršūnėse neveikia, leidžia veikti apačios. Ir tas atsirado žmogus, kuris labai suinteresuotas buvo buvęs Pravdos korespondentas į Granto laidą jos įdėt. Jis kaip Siaurusevičius sakė, tu nufilmavai, bet galėjai nedėti to. Bet ne, viskas sutapo, kad reikia Marcinkevičių tiesiog presui sutraiškyti. Ir atsilaikė žmogus. Ir jo laidotuvės tai buvo, kaip Šventickas sako, didžiausia kalba. Iškia, tai jau žmonės kaip raidės ėjo pro jį. Nu, tai Marcinkevičius ideologija. Šitoj knygoj, vėl čia kalbu biškai per anksti, 6 valandą, aš nekėsim, netgi tie eurooptimistai, sako Marcinkevičius, labai ten yra žodžių parašyta. Europa yra neišvengiama blogybė. Kodėl nėra įrašyta išstojimo sąlygų?
Vat ką dabar čia visi laikys, nu kas čia per erezijos, matai, antieuropietis, aišku, jis Putino sekėjas. Nu, kaip sakė Radvilas Jokubaičio, čia kad reikia ruoštis, kaip paaiškės, vat kaip tas yra, jis neliko per pusmetį. O mes kiek pasiruošę sukurti iš karto valstybinės struktūras, ačiū Dievui, buvo mūsų ir sukūrėm. Ir visi norėjo. O dabar, jeigu Europos staigiai, vat nevėl, tai šitos pirmosios kregždės, Vengrija, ypač Lenkija. Ir kas, kokie mūsų santykiai su Lenkija bus, kas su Baltarusija. Čia, žodžiu, o čia žmonių nebėra. Gimdančios tautos nebėra, viskas. Tad... Norit pasakyti, kad gyvenam iliuzijoje, ar ne? Mes gyvenam iš tikrųjų iliuziją, apskritai gyvenimas yra iliuzija, nes mes gyvenam pagal savo vaizdinius, banditai sako, pagal savos. Bet gyvenam užtat ir formuojam savo linijas ir valstybė. Valstybė yra tauta, tautos didžiausia dovana, Dievo. Nebūna valstybė, tik tinknės valstybės tokio. Bet jos iš pradžių irgi formavosi kaip Anglijos valstybės dalis. O paskui tokia va dabartinė, kaip Šulcas nori matyti. Bet čia yra dirbtinio intelekto žaidimas. Ir jis visą Europos parlamente dirbtinis intelektas žaidžia. O kas ateina? Ateina kūnas fizinis, kuris sako, duokit mums viską, mes išalkę, išvyti dėl pilietinių karų iš Afrikos, iš visur, duokit mus, mes turim teisų, skaitom kasdien. Kas darosi Romoje, kuriam nors kitam Paryžių mieste, jau apie kalę aš nešneku, jie reikalauja, tai yra fizinis argumentas, o mes dirbtiniam intelektui, reiškia, aišku, tai civilizacijos ciklai kiti. Ten yra dirbtinis, pranešesnė, ne, bet jau viskas. Jau. Kaip Petruskai, kaip sako, nebenorim turėti nieko. Tai šitas gana neurokas dalykas, bet kodėlgi nemirt stovint, gal taip aš pasakyčiau. Stovėkime iki galo, kaip Lietuva stovė. Su aistra gyventi, ar ne? Taip, ir šiandien yra diena, Vitalija, aš žinot, pernai aš pradėjau šitą mūsų pokalbį nuo to, kad nu, aš vis klausau Latvijos radijos, yra pirma radija, kurią aš įsijungiu 6 valandą, Latvijos gimnas, po 6.15 būna šios dienos. Šį dieną vestoje istorija. Šiandien šnekėjo apie Gutenbergą, pasirodo, mes knygų mūgytą turim paminėti. 1455 metai, 23 vasario, pirmoji knyga įspiesta, kaip Latvijos sako, spausdinta Mainze. Tai mūsų šventė, mes ir minim Gutenbergą. Jo vaisiais mes naudojame dabar ir susižinojimo, ir vienybės susilaikymo per knygą. Mygnešių tauta esam. Man atrodo, kad mes visai viltingai baigsime šitą reikį. Dar yra paklausimas gal radikalus. Trumpam tikrai dar klausimą turim laiko, tai... Dar 5 minutės yra, kol kas neprašo. Taip, ten kažkas kažką nori, taip. Aš, jeigu dar nenoriu, tada aš baigsiu primindamas jums, kad šitoje knygoje yra toks postas. Aš galiu? Prašau. Nemoku naudotis mikrofonais. Jums bekalbant, man labai ryškiai iškilo Babelio bokšto istorija. Ir norėjau jūsų paklausti, ar nėra, bent jau toj istorijoje išsakyta, tokia viltinga tendencija, mano akimis, kad visą laiką tą išcentrinę jėgą seks, ar išcentrinės jėgos impulsą seks įcentrinės jėgos impulsas. O kas tai nustatė? Ciklai iš tikrųjų yra. Neveltui Hegelis sakė, Špengelis sakė, tauta ateina atlikti vieno uždavinio. Kiek tai trunka nuo tautos priklauso iš tikrųjų. Bet dabar, kai mes esame įsukti į tą kitą ciklą iš centrinės Lietuvos, iš globalizavimo, reiškia, galą žino, kažkokia bendrė Respublika vasikį turi būti pasaulyje Lietuva. Reiškia, tai čia yra energijos praradimo tiesiog jau formulė. Ir dabar jūs manot, kad jums atsiras į centrinę, žinoma, 10 000 ukrainiečiai, jie čia važiuos, jie į centruosis, kas jau vyksta dabar, už pernai. Tai yra 10 000, 20, šiemet 30 000, jų vis daugės. O čia bus, ačiū Dievui, kad dar ne Afrika. Na tai taip, bet tai ne mūsų jau jėgos, suprantat, mes, ko gero, tą ciklą su savo šito išsilakstymu jau dabar demonstruojam, kad mes jį baigiam. Labai niūru. Pasitenkinam, kad 1000 vardo atšventėm jubiliejų, gražu 1000, tai įsivaizduokit, vos ne Špengelio Lietuvos,
tūkstantis kultūra, virto civilizacija, išnyko. Tai čia tik vardas, pagoda. Bet dabar šimtmetis Lietuvos. Iškia, tas vat, užkratas, kuris nuvyto, tai jau, kad nereikia ne universitetų, reikia tik sulenkėti, netgi suslavėti. Vytauto linijos yra visas susislavinimas, jokių vakarų kultūros pradmenų. Na, tai yra dabar tas ir yra. Iš tikrųjų, mūsų politika šio laiko, jeigu taip griežtai tariant, tai yra grinai rusiškos stiliaus, tai yra kurpaliaus. Privatizavimas įvyko kaip Rusijoje, tai yra komunistai, banditai, paėmė ir kas tarp jų įsiterpė. Kas suspėjo politinis dalykas į tą privatizavimo procesą ir dabar, sakykime, valdo Lietuvą. Iš to privatizavimo atėjo žmonės, bet ten nesakysi, kai jis banditas ar komunistas, tai jisai tame tarpe, tarpinė. Rusijoje taip viskas įvyko ir dabar taip Rusijai valdo ir mes šitą struktūrą dabar gyvenam. Ir antirusiška retorika yra tiesiog jokingai įdomi, nes Rusijai šito reikia. Jei reikia dabar palaikyti militaristinį potencialą prieš vakarus ir čia geresnės teritorijos negali būti kaip Karaliaučiaus kraštas Lietuva, mes ten slenkščia tiesiog nutrinimui. Nes tai nei Latvijai tokiai blogai padėti nėra. Ir turim tokią taikos balandę, kad čia tiesiog karas rytoj. Nu viskas. Aš dar paskutinį klausimą. Gerai. Tautos uždavinys. Dabar man labai suskambėjo. Tai kaip jūs matot lietuvių tautos uždavinį? Koks jis buvo, arba koks jis yra, arba koks jis gali būti? Nu taip. Kaip ten sako? Paukščiai iš sanskrito, prie panemunių suskrido, čiulba, ulba, visą nuo pat ryto, tarp sanskrito šakų, baltakalė, 82, ne visai tiksliai pacitavau. Tai yra nustebinti pasaulį, kad šita kalba, jinai buvo. Europa turėjo seniausią kalbą, jinai tebeturi ją. Važiuokit žiūrėt kaip į muziejų. Čia yra seniausia Europos kalba, čia yra lietuvių uždavinys. Tai ačiū visiems susirinkusiems, ačiū jums už tai, kad kalbate, už tai, kad nepasiduodate, kad rašote. Ir primenu, kad autografai yra prie leidyklos Alma Litera stendo. Knygų taip pat dar galėsite įsigyti, ne tik tėvynės tuštėjimo metą, bet ir kantą turime, ir kitų knygų, ir kitų susitikimų. Labai dėkuoju Vitalijai ir visai Alma Literai. Alma Litera nuostabiausia leidykla, didžiausia Baltijos šalyse, kaip ir šita mugė. Ir dėkuoju krikštatėlių savo iš esėdžių matom. Tėvo nebuvo, tai buvo krikštatėlių. Ačiū. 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 Ačiū.